Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruokis savo mieste. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Kaip matote, sugroti šią melodiją yra pakankamai nesudėtinga melodija. Ir mes ją galime kaip visą laiką sujungti su akordais. Turiu C akordą, groju re natą, trejetuką viršui ir nuo bosų C akordo do iki re užgaunu stygos. Taip skamba pirmas taktas. Su akordu ir paskui po vieną garsą. Vėl su akordu C. Dabar AM akordas ir vėl pridedu renatą ant antros stygos. Pakeliu, kad išgaut do natą. Vėl pakeliu, kad gaut antrą laisvą stygą si. Ir tik tai iki trečios stygos le. Dabar DM akordas, pirma laisva. Nuo bosų ketvirtos stygos. Čia pakeičiu, nes reikalingas D. Tai trečią pirštą pakeliu ir pastatau pirmą pirštą. Ant antros stygos pirmam skirsnį. Vėl grįžtu kaip D akordą su pirma laisva styga. Taigi su D akordu šiek tiek įdomesnis variantas. Reikia pajudinti ant antros stygos pirštus. Irgi akordas su si, antra laisva styga. Vėl užgaunu su akordu, man taip gražiau. Ir gavosi. Kaip girdėjote, šią melodiją jau grojau fingerstyle stilių, kada pridėdavau dar mušimą. Tam, ta, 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 ra, ra, ra. Ir jeigu jūs taip norėtumėte pagroti, tai spauskite nuorodą apačioje ir sužinosite ir išmoksite groti ir fingerstyle paprastus kūrinėlius, kaip tai yra daroma, turint vien tik tai akordus ir melodiją. Galima viską sujungti, pridėti mušimus, pridėti akompanimentą ir pasidaryti savam stiliui visai gražiai tą melodiją, kaip jūs norite. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Knyga besimokantiems groti gitarą.